jokių tolerancijų grafiti advokatams, grafiti populiarintojams, proponentams ir glamurizatoriams. Štai Vilniaus street art vadovė Tūla Ūla Ambrasaitė apie vandalą, kurį mes vadinam Koelio, o šiaip jis žinomas kaip 209, čia tas pats ar ta pati, kur rašo banalybės ant sienų. Kalba. Ši vieta 209 vardui pasirinkta neatsitiktinai. Viena vertus, formaliai jo kūrybą galima būtų traktuoti kaip miesto taršą. Galima būtų. Tačiau tekstų turinys tarsi juos legalizuoja. Jūs suprantat, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jeigu tu esi vagis ir įsibrovi į kieno nors patalpas ir iš ten pavogi į daiktą, bet užrašiai ką nors protingo koelį iš konsienos, tai tave tai tarsi legalizuoja. Čia pritempiau truputį, bet esmė yra ta pati. Kitaip sakant, šitą Ambrasaitę mano, kad jeigu vandalas parašė ką nors gražaus ir prasmingo, kaip jos ten toj galveliai susišvietė tos banalybės, tai, cituojant ją, tarsi legalizuoja vandalo wrongdoingus. Tai čia yra kažkokia Ūla Ambrasaitė. Pažiūrėjau, jos nuotrauką žmogus atrodo kaip racionalus, graži mergina ir jį tokius dalykus teigia. Ir jie yra Vilnius street art vadovė. Jį tiesiog populiarina vandalizmą tokiais savo veiksmais. Ką mes čia dar turim iš pavyzdžių? Kalba festivalio organizatorių Gabija Grušaitė, ten labai daug bobelkų kažkodėl. Administraciškai visi piešiniai ir užrašai, kurie mieste atsiranda be oficialaus leidimo, yra nelegalus, o jų autoriai turi būti baudžiami. Tačiau gatvė yra grafiti kultūra. Kultūra. Užaugino ištisą kartą šiandien garsių architektų, menininkų, dizainerių ir kūrybininkų. Aš manau, kad čia yra labai pritemta. Meno mokyklos ir akademijos ugdo reikalingus įgūdžius, tačiau kartais nenoromis varžo kūrybinius ieškojimus. Ach, jeigu varžo, tai mes, reiškia, nusižengiam įstatymams. Ir kas svarbiausia, sakydamas įstatymai, vėliai nematė tų įstatymų. Aš turiu menį privačią nuosavybę, kuri yra šventa ir neliečiama. Ir ten bus klausimas, vienas iš jūsų parašė klausimą, apie ką aš išsiplėsiu šiek tiek vėliau ten prie to klausimo, ką aš padarysiu šito epizodo pabaigoje. Tai gerai, dabar jums leidus pereikim mes prie antrosios dalies iš esmės, ką daryti, taip aš žinau, ką daryti. Aš nesakau, kad tai yra įmanoma padaryti dabar, čia ir dabar, bet aš esu tikras, kad jeigu meru taps Benkunskas, tai bent jau pabandyti, bent jau vienoje Vilniaus vietoje tai padaryti, tikrai galima ir būtina, ir aš būsiu labai aktyvus to proponentas ir dalyvis, taip pat ir savo finansais ir laisvų laiku. Taip, taip. Aš pirmoj daly tiek daug sakiau apie tai, kiek vėliau, tai va tas kiek vėliau ir atėjo dabar jam laikas. Tai tas kiek vėliau, ką daryti. Gerai, pradėkime. Kameros išgelbės pasaulį. Aš visada apie tai sakiau, apie tai kalbėjau ir aš taip iš tikrųjų manau. Ir kuo labiau kameros tobulėja ir, kas svarbiausia, pinga, tuo arčiau ta diena yra ir gana simboliška yra tai, kad aš pradėjau visą šitą video nuo kameros pareklamavimo, net jeigu tai kiniška kamera, bet aš nežinau, kad tai kiniška prekė, tai žinau, kad aš šiaip vengiu kiniškas prekes pirkti, bet ten turbūt gerieji kinai, tikėkime, jeigu tokiu būna. Aš jums papasakosiu apie Helsinkio miesto patirtį. Į Helsinkio mieste prieš 15-20 metų buvo įgyvendinta zero tolerance politika. Kuo ji pasireiškia? Ji pasireiškia tuo, kad savivalda sudarydavo sutartis su kažkokiais privačiais, greičiausiai privačiom firmom, ir pagal tą sutartį, pastebėjus vandalizuotą sieną, ne vėliau kaip po kažkokio gana trumpo laiko, tai yra valandos, ne paros, ta firma, ta sieną ar vartus, ar you name it, tiesiog sutvarko. Nuvalo, uždažo, panaikina vandalizmo aktą ir jo pasekmes. Ką tai reiškia? Juk čia daugumai jūsų pagalvoja, nu va, uždažė nur kas. Jie vėl dažys, jie vėl paišys. Ne, tame glūdi žymiai gilesnė filosofija, nors gana paprasta, kaip pagalvoju. Žiūrėkit, jūs esat grafiti vandalas, įsivaizduokim, ir jūs vandalizavot kažkokį objektą. Žiūrėkit, aš
darau gestus ir jį įsijungia ir pradeda vėl mane sekioti. Tarsi aš jos būčiau prašęs tai daryti. Na gerai, tegul sekioja. Pažaiskim slepynių dar kartą. Tai įsivaizduokit, jūs esat vandalas ir jūs nupaišot Johnny Bravo ar Simpsoną ant sienos ar savo tagą paliekat ir jūs labai didžiuojatės tuo, nes jį mato daugybė žmonių. Ir jūs rizikavot ketvirtą ryto tai darėt, jūs galėjo pagaut policiją ar ten sąmonigi praeivė ir atlikti civilinę areštą ir, ir jūsų darbas štai dabar jis ilgam. O praeina 2-3 valandos jo nėra. Ką daryt? V padlu? Abidna? Nu, tada jūs tikėtina vėl pabandot ten užpiešti ten po nakties ar dviejų. Ir vėl nėra, po poros valandų. Nėra. Ką tai reiškia? Jūs tada pradedat suprasti, kad minimum šitoje vietoje to daryti neapsimoka. Nes rizika, kurią jūs patiriat kaštų ir naudos santykis yra neigiamas ir jūs jau tos sienos nu, tikrai nevandalizuosite, ieškosit kitos sienos. Bet ką daryti, jeigu visos sienos tame mieste yra pavaldžios tam pačiam priežiūros režimui? Jeigu zero tolerance politika veikia visame mieste, šiuo atveju Helsinkė tai buvo. Tai tada jūs turbūt važiuosite į Kauną tai daryti. Bet Kaune, jeigu ten normali valdžia, tai jinai irgi ten implementuos šitą zero tolerance. Kitaip sakant, jūs to turbūt jau nedarysite to. Kitas gal darys. Aš kaip ir sakiau, karo laimėti pilnai neįmanoma. Ir zero tolerance atveju Helsinkyje vandalizmo aktų sumažėjo dešimtimis kartų. Ten yra statistika, aš kiek atsimenu, ten nuo 5 or 50 000 vandalizmo aktų sumažėta buvo iki 500 ar kelių dešimčių. Tiesiog tai buvo laimėtas ne karas, nes mes žinom, jo laimėti neįmanom, bet mūšis laimėtas ir, ir Helsinkis tapo daug švaresnis. Ir ofenderiai buvo pagauti ir, ir jie turėjo sumokėti baudas, atlikti bausmes ir tai buvo vienareiškiškai pergalė. Tai zero tolerance yra vienintelė išeitis, mano manė. Jeigu imti globaliai visą miestą. Zero tolerance galima įvesti ir jūsų bendruomenėje. Pavyzdžiui, aš gyvenu visorių soduose ir mūsų bendruomenė yra nebloga ir mes irgi kenčiam nuo vandalizmo, ne taip baisiai kaip kitur kur nors, pavyzdžiui, nu, ten kokiam nors problemiškam rajone, vadinkim Naujininkuose. Bet zero tolerance politika mūsų bendruomenės atveju pasiteisino. Kaip tai buvo? Na, prieš tai, kaip tai buvo, aš mintį iki galo damušiu. Tai jeigu miesto valdžia yra per tingi ar per debiliška ir jūs nesutarsit, kad tai būtų implementuota visam mieste, bet jūs bent jau galit pabandyti su savo senunaičiu, su bendruomenė, su vietos policija. Tai yra labai svarbu, jūs tai turi daryti visada su policija, teisėtai ir taip toliau. Jūs galit pabandyti tai padaryti savo rajone. Ir jūs galite pasamdyti ką nors, kas tai padarytų. Pasamdykit kokią nors darbininką ar jų firmą, kurie uždažys vandalizmo aktą, tik jį pastebėję. Pagal sutartį, sumokėkit jam tuos kelis šimtus eurų. Ir jūs pastebėsit, kad po kiek laiko jūsų rajonas bus daug švaresnis. Zero tolerance in action. Prieš pateikdamas savo bendruomenės pavyzdį, mūsų rajono pavyzdį, aš paaiškinsiu, kas nutiko Zero Tolerance Helsinkyje. Šiuo metu ta politika neveikia tenai. Kodėl? Todėl, kad marksistiniai debilai, grafiti advokatai ten laimėjo. Ir internete, jeigu surinksite ką nors apie Zero Tolerance Helsinkyje, jūs pamatysit nemažai jums iš mes straipsnių, kuriuos bus parašę grafiti advokatai, tie marksistiniai debilai, kuriems visą tai yra cool. Jie smerkia tą Zero Tolerance ir Helsinkyje jį. Helsinkis dabar dėja yra pavyzdys, kaip tai pralaimėjo. Bet ar pralaimėjo? Helsinkis yra ir šiandien žymiai švaresnis miestas negu Vilnius. Aš manau, kad tai yra Zero Tolerance pritaikytos politikos pasekmė. Aš manau, kad gali būti taip, kad Helsinkyje zero tolerance politikos implementuoti šiais laikais gal ir nereikia, turint omeny, koks jis yra sąlyginai švarus, lyginant bent jau su Vilnium. Tai pasikartosiu, zero tolerance esmė yra sudaromos sutartis su firmomis, kurios nuvalo grafiti vandalizmo pasekmes tuoj pat, kaip galima greičiau, valandų bėgėje, ne parų.
Ir tokiu būdu vandalams siunčiamas signalas, kad jiems ten vandalizuoti jau neapsimoka, nes vienas iš pagrindinių komponentų, ant kurių statomas vandalų kaifas, yra tai, kad jų darbas, vadinkim, darbas ilgai išlieka ir labai yra matomas. Kaip mes čia implementavom Zero Tolerance, čia visorių sodose? Mes, man pasisekė, mums pasisekė turėti labai gerą seniūną, Saulius Vyvardas, ir prie mūsų yra toks labai mielas viadukas per geležinį vilką. Ir to viaduko atramos, vadinamos taurais, mūsų pusėje buvo gana dažnai vandalizuojamos. Ten bombinimai ir tagai būdavo. Ir vieną gražią dieną aš tam Sauliui sakau, o davai mes imam ir uždažom. Čia apie tai, kad aš nieko nesu niekad padaręs. Aš esu padaręs. Mes nuvažiavom į Moki Veži, šalia mūsų yra parduotuvė. Iš akies atrinkom spalvą, ten kažkas pilkos su trupučiu bordo, labai nedidelis procentas. Aišku, mes nepataikėm, bet mes jau bent jau pabandėm. Ir mes uždažėm tą atramą tilto ir ne taip jau daug mes ir netitaikėm. Ten gana neblogai. Šiaip jau miestas turėtų saugoti dažų kodus visų savo dažytų objektų ir turėtų įvesti tą paklaidą to faktoriaus, kad dažai išblunka ir truputį pakeičia savo spalvą, tai čia jau profesionalų reikalas, bet kaip bebūtų tas mūsų didelis kvadratas uždažytas ant tilto atramos, kur mes panaikinom vandalizmo pėdsakus, tai tikrai yra geriau, negu ten paliktų tos vandalizmo pėdsakus. Ką mes padarėm? Mes padarėm šiaip nelegalų dalyką. Taip, formaliai žiūrint, mes pasielgėm nelegaliai. Aš be abejo paskambinau prieš tai savivaldybėj, ten kažkoks gavrikas ar gavrikė pakelė ragelį, aš pasakiau, kad mes turim vandalizuotą tiltą mūsų bendruomenėje, mūsų bendryjoje. Ir ką jūs ketinat daryti dėl to, ten man buvo kažkaip abstrakčiai atsakyta, kad okay, ačiū, kad paskambinat kažkokią tuftelę. Aš jums tik priminsiu vieną labai svarbų dalyką. Jeigu valdžia jūsų nesugeba apginti, ginkitės patys. Net jeigu formaliai jūs tai darėt be leidimo. Taip, mes su Saulium uždažėm be leidimo. Ir jeigu kas nors mane priduos už tai policijai, tai būkit mano svečiai. Aš mielai atsakysiu už savo veiksmus. Aš manau, kad mes pasielgėm teisingai. Čia kaip, žinot, laukinių vakarų laikais, jeigu šerifas net yra pergirtas tave apginti, tai tu pats išsitrauki savo revolverį. Tai mūsų revolveris buvo nuvažiavimas į Moki Veži, nusipirkimas dažų kibirėlio, tų cilindrinių rolų, teptukais nesibovykit, tai yra per ilgas darbas. Ir mes beveik pramoniniu būdu uždažėm tą vandalizmo aktą. Dabar kas įvyko toliau? Po kiek laiko ten vėl atsirado grafiti? Mes jau turėjom tą Tam buvo krūva, tų dažų buvo likę tam kibirėlėje, buvo likę tie, ne, mes nusipirkom naujus, nes jie nudžiūsta, bet tai yra kapeikos. Nusipirkom naujus tos rolus ir vėl uždažėm. Ir ką jūs manot, ta tilto trama iki šiol yra švari. Ten tiesiog vandalai suprato, kad ten piešti neapsimoka. Štai jums ir Zero Tolerance in Action. Be abejo, tas vandalas kažkur savo adrenaliną išbarstė kitoje vietoje. Tikėtina. Nebūtinai taip yra, bet tikėtina, kad jis to nepadaręs ant mūsų gimtojo tilto atramos padarė tą savo darbą kažkur kitur. Nebūtinai, bet galbūt padarė. Okei, tai ten, kur kažkur kitur, kuris tai padarė, tai būkit mėly, irgi padarykit tą patį. Galbūt tam išgamai lemputės sprogs galvoj ir supras, kad neapsimoka tai daryti. Kad, kaip sako rusai, žaidimas net perka žvakių, prie kurių žaidžiama, provaidės žaidžiama tamsoje. Tai čia yra Zero Tolerance in Action ir mūsų bendrijoje tai suveikia. Tai turi būti daroma nuolat. Tai turi būti daroma nuolat. Bet tai nereiškia, kad jūs ir jūsų pirmininkas turi tai daryti. Samdykit ką nors. Ir čia mes pereinam prie labai įdomaus momento. Teisiškai, kiek aš žinau, bent jau tikrai buvo bandoma tai padaryti, aš nežinau, ar tai yra the case šiandieną, bet taip turėtų būti. Aš turiu menį, kad savininkai pastatų, fasadų, tvorų ir panašiai yra atsakingi už tai, kad tie objektai būtų švarūs, tinkami. Ir kai kas nors vandalizuoja, pavyzdžiui, jūsų
bendrijos ten penkiaukštį, tai jūs esate tie, kurie privalo, taip turi būti, pagal įstatymą, laikyti savo sieną švarias, tai yra nuvalyti tą. Tas atrodo nesąžininkai ir kai tai buvo bandoma implementuoti čia kažkada prieš 8 gal metus, buvo triukšmo. O tai ką čia jie čia paišo, o mes čia turim valyti. Taip, tai yra protinga politika ir galbūt, įsivaizduokim situaciją, jūsų name gyvena 100 žmonių, iš kurių, tarkim, 80 yra normalų žmonės, o 20 yra debilai. Debilai, kuriems gražu yra grafiti vandalizmas, arba kurie sako, o man netrukdo. Ačiū tegal jaunimas išsilieja, geriau negu sėmkės spjaudyt. Tai implementavus tą momentą, padarius taip, kad jūs visi 100 žmonių turit susimesti ant jūsų fasado sutvarkymo, tikėtina, kad tie 20 debilų pagis. Jie pradės pagaliau mąstyti, kad a, čia gal ne taip jau ir gerai. Ir pasikeisiu mąstysiną ir tada bus laimėtas mūšis dėl jų proto. Tai aš esu labai už tai, kad ta norma galiotų ir bet kokio objekto savininkai privalo laikyti savo objektą švaro. Ir jeigu jie pamato, kad ryte ant jų namo sienos yra užpaišytas zoikis ar ten raidės, jie ne tik turi kreiptis į policiją, kad tai būtų užfiksuota, bet ir turi pašalinti to pasekmes. Ir tas pagimdys kitokį požiūrį į tai. Prablaivėjimą dalies grafiti vandalo. Ir galbūt tada įvyks jau kažkokie esminiai šiftai mūsų visuomeniai ir mes mažiau turėsim savo gretose debilų, kurie sako, man gražu. Arba tų debilų, kurie deda nuotraukas vandalizuotų sienų pas savo Facebook'o sienos ir sako, čia faini vaikai. Nu, aišku, negerai, bet geriau negu pilkos sienos. Pilkos sienos yra geriau negu vandalizuotos sienos. Taigi, Zero Tolerance Helsinki viena vertus parodė, kaip galima ir kaip reikia, ir koks tai yra, ko gero, vienintelis būdas kovoti. Aišku, ne tik tai nudažymas, bet ir teisėsaugos veikla. Visa tai eina kartu. Visada visa tai eina kartu. Kai aš kalbu apie kokią nors komponentą kovo su grafiti, tai turėkite omenyje, kad aš jo neišskiriu kaip vienintelio. Apie tai vėliau. Aš pasirašęs savo tokį kovo su grafiti vieną iš punktų, kuris man pačiam atrodo naivus, bet geriau tegul jis būna, negu jo nėra. Tai yra visuomenės švietimas. Iš esmės tai, ką aš dabar darau. Aš žinau, kad absoliuti dauguma mano rėmėjų, tų, kurie dabar mato mane, jie sutinka su manim, bet yra ir tokių, kurie turbūt sako, nu, gražugi, kai Simpsoną nupaišo ant pastotės elektros. Bet mes negalim peržengti tos ribos, mes net jeigu mums gražu, mes negalim pripažinti, kad tai yra gerai, kad tai yra teisėta. Ir čia ir yra tas visuomenės švietimas, mes turime apie tai kalbėti ir kalbėti ir kalbėti. Ir jeigu aš neįtikinsiu kokio nors saugusio dėdo, kad tai nėra gerai, bet jeigu jūs turit vaikų, o dauguma iš jūsų jau turi vaikų, tai būkit geri, auginkit juos atmosferoje, kuri aiškiai sako, kad kesintis į svetimą turtą, jį pakeisti, šiuo atveju kadinti, be savininko žinios, yra negerai. Lygiai taip pat negerai, kaip yra vokti, spjaudytis ant šaligatvio ir kitais būdais pažeisti įstatymus ir taisyklės. Auklėkit savo vaikus tokio išvesoj ir tai bus, aš suprantu, kad tai naiviai skamba ir panašiai, bet tą būtina daryti. Ir jeigu jūsų mokykloje, jūs sužinot, kad kokia nors debilė mokytoja nusprendė, kad vienas iš užklasinės veiklos būdo, viena iš klasių bus grafiti piešimas, nu, skamba klaikiai, bet žinokit, Vilniuje yra, pavyzdžiui, grafiti parduotuvė, kuri taip ir vadinasi. Jis vadinasi grafiti parduotuvė ir ten ateina tie išsigimėliai, kuriems kiti išsigimėliai parduoda dažus. Tai jeigu jūs mokykloje atsirado toks dalykas, tai jūs kelkit triukšmą. Tai yra tiesiog neįtikėtina, kad tokie dalykai vyktų kokio nors civilizuotojų vakarietiškoj šaly, kur grafiti vandalizmas yra suvokimas kitaip. Aišku, ten pilna irgi grafiti advokatų, pilna ir ten durinių, kaip mes jau išsiaiškinom, Londono atveju, kur yra sutikiamas legalios sienos. Bet ten yra žymiai toliau pažengta suvokime, kad tai yra blogis, su kuriuo reikia kovoti. Tai visuomenės švietimas ir šiuo atveju aš už aštrinčių vaikų švietimas, jūsų pačių vaikų.
Bet prieš mano pažintį su know-how, dar truputį grįžkim prie Zero Tolerance. Kai kurie jūsų gali klausti ir visiškai teisėtai, ir logiškai, bet juk tai yra labai brangu. Grafiti, Zero Tolerance grafiti atžvilgių, politika yra iš tikrųjų brangi. Bet jie atsiperka, vat jums ir viskas. Juk tie vandalizmo aktai, jie vis tiek turi būti uždažyti. Ir čia mes turim labai gerą savo blogumų pavyzdį, kaip kažkas panašaus į Zero Tolerance veikia Vilniuje, bet tai yra taip apgailėtina, ar tai taip neveikia, tu aš paaiškinsiu, ką aš turiu minį. Kai grafiti yra nuvalomas tuoj pat, praėjus keliom valandom nuo jo užfiksavimo, vadinkim, artimiausią rytą, tai kainuoja daug, taip, bet ilgainiui ta politika rodo, kad ofenderiai susimasto ir jie nustoja tai daryti. Apskritai, įsivaizduokit situaciją, vandalas visą naktį plušėjo, ten paišė, bijojo, kad jį pagaus ir jis nupaišė kažkokį didelį raidžių šlamštą su daug dažų ir daug įdėto darbo ir taip toliau. Ir ryte jis mato, kad to jau nėra. Jis įsivaizduojat, kaip jam tai yra nemalonu švelniai tariant. Jis tada vėl tai padaro ir sekantį rytą vėl mato, kad to jau nebėra. Lieka tik tai nuotraukas, kurias jis pasidarė ir ten savo dark webe šerina jas su kitais išsigimėliais. Ir taip tai kainuoja pradžiui daug, bet po to, kai tas mūsų hipotetinis vandalas supranta, kad to daryti gal ir neapsimoka, tada visas tas Zero Tolerance pradeda atsipirkti. Ko nepasakysi apie Vilniaus atveju? Vilniuje mes turim kažką panašaus, apskritai visoje Lietuvoje ir visam pasaulyje kažką panašaus, apgailėtiną repliką tikrojo Zero Tolerance. Paimkim bet kokį objektą Vilniuje, kurį jūs žinot, kaip dažnai vandalizuojama. Žiūrėkit, tipiškas atvejas yra grafiti užpaišoma Vilniuje, kur nors jums žinomai vietoj. Ir jis ten puikuojasi pusę metų, metus. Tada jį uždažo. Kas vyksta vėliau, vėl ten atsiranda grafiti. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tie pinigai, kurie buvo mesti tam uždažymui, buvo išmesti į balą. Jie būtų buvę išmesti ne į balą, jeigu tai būtų daroma Zero Tolerance tvarka, tai yra sekant rytą būtų uždažytas vandalizmo aktas. Ir dar sekant, o jau dar sekant, jau turbūt ir nereikėtų to daryti, nes vandalas suprastų, kad ten neapsimoka piešti. Ir va čia yra jau pinigų taupimas. O kai tu uždažai kas pusę metų ar kas metus, kaip daroma yra Vilniuje, nes yra visiškai nesuprantama, kaip reiks su to kovoti. Tai čia yra mūsų visų pinigų metimas į balą. Nes ten vis laikas randa naujas grafiti. Ir jis tikėtinai atsirastų, jeigu vandalas dėl Zero Tolerance suprastų, kad ten tiesiog neapsimoka vandalizuoti. Kaip tai yra įvykę jau pas mus čia mūsų bendrijoj su mano minėtų tiltu. Zero Tolerance in Action. Gerai, kai aš buvau Vilniaus miesto savivaldos narys, kai aš iškėliau tą problemą, tai buvo 10 metai, kai aš padariau tą puslapį pagauti Salomoną, tik ten kilo daug triukšmo ir visuomenė pagaliau pradėjo pastebėti tą reiškinį. Aškai neapsistovo vien tik tuo, kad aš padariau tą Facebook'o page'ą. Aš ėjau toliau, aš pradėjau domėtis tuo. Pradėjau googlinti ir radau įdomių dalykų. O tie įdomus dalykai yra labai paprasti. Tai yra know-how, kaip sukovoti su grafiti vandalizmu iki tokio lygio, kad galima būtų teikti, kad ne tik atmūšis, bet ir karas laimėtas. Ir taip aš pažinau poną David Black iš Grip Systems. Aš nekartą sakiau ir vėl pakartosiu, kad kai aš kalbu apie kovą su grafiti, tai kai aš užsiaštrinu ant kurio nors tos kovos komponentų, tai nereiškia, kad aš panaštu kitus. Ir tas australietiškas know-how, jis remiasi visais įmanomais aspektais. Tai ne tik Zero Tolerance uždažymas. Tai yra ir darbas petys į petį su policija, su savivalda ir su savanoriais, kurie savanoriautų kokią tik nori apimtim nuo pasyvaus savanoriavimo, tai yra fiksavimo vandalizmo atveju iki budėjimo naktimis,
Tokių žmonių yra ir tokie žmonės nebūtinai yra savanoriai per se, jie gali būti tiesiog samdomi darbuotojai. Ir visa esmė to GRIP systems, kurie vadinasi šiandien Rapid Apprehension Systems, tai yra tie patys žmonės, tai yra komercinė veikla. Jie siūlo savo paslaugas savivaldoms, miestams. Ir jeigu miestai yra pakankamai protingi, kaip kai kurie miestai Australijoje, jie naudojasi jų paslaugomis ir tokiu būdu sutaupo pinigų. Jūs įsiveskit patys Rapid Apprehension Systems ir pasižiūrėkit, ten yra ir kainininkai, ir tai, ką jie siūlo, ir ką jie daro, ir kokie yra jų darbo rezultatai, ir kokios yra jų sėkmės istorijos. Ten yra ir video. Ir jeigu 11-aisiais maždaug metais, kai aš jau pažinau tą know-how, jeigu tais laikais kameros buvo gana prastos kainos, tai yra per brangios ir gana prastos kokybės ir prasto paplitimo, tai šiandien yra žymiai viskas lengviau ir pigiau ir efektyviau. Tai ta sistema veikia. Jie patys neužsiima uždažymu, tą turi padaryti, tarkim, šiuo atveju savivalda, jeigu jį protinga tie, kad jį supranta, kas yra zero tolerance. Ta sistema veikia kameromis ir aš daug kartų sakiau, kameros išgelbės pasaulį. Ir tos kameros šiandien yra ir pigios, ir prieinamos, ir labai efektyvios. Ir iš jų aš sužinau apie tokią dalyką kaip tripwire. Tripwire yra kamera, kurios nesimato. Tai nėra ta CCTV kamera, kurią tu matai mieste ant kampo, kurių dažnai yra, dažnos jų yra, net nėra monitorinamos. Nu, kaip bebūtų damiai, kamera irgi turi savo poveikį, bet čia kita kalba. Tai tripwire kamera, kurias tie žmonės įdarbino, jos atnešė labai daug gerų rezultatų. Labai efektyvus buvo viso to poveikis. Kaip tai veikia? Paprasčiausia, yra instaliuojama kamera, vėl kartoju, su policijos žinia, su savivaldos žinia, bet ne per daug plačiai paskleista žinia, kad bet kas žinotų, kur ta kamera yra paslėpta. Ta kamera filmuoja probleminę, vadinkim, vietą. Jums pažįstama siena prie jūsų namų. Filmuoja ją non-stop, ji yra užmaitinama, yra pakankamai gera kamera, kad jį autonomiškai dirba ten mėnesius. Šiais laikais jau yra ne tik kameros, bet ir sniferiai, yra specialūs jutikliai, kurie užuodžia aerozolio kvapą ir siunčia signalą, tokį patį signalą, kokį siunčia kamera. Į tais laikais buvo naudojama BlackBerry telefonai, atsimenu, tokie buvo, dabar jau nėra rinkoje, kaip laikas bėga, bet šiais laikais tai būtų siunčiamas signalas. Tada buvo nuotraukos, dabar būtų turbūt trumpi video į būdinti ekipažą, į policijos arba savanorių, arba į abu. Siunčiami tie signalai visiems, kas suinteresuotas, ir čia pat ar savanoriai, ir policija pagauna asmenį red-handed, čia pat, su įkalčiais, su aerozolio dulkiam ant jo striukės ir ant jo prakeikto kapišono, ir jis yra suimamas, su įkalčiais. Skamba paprastai, okei. Bet ar tai įmanoma padaryti? Mano manimu, šiandien Vilniuje to padaryti dar neįmanoma miesto mastu, bet įmanoma padaryti jūsų bendruomenės mastu, jūsų bendrijos mastu. Aš ketinu čia daryti kažką panašaus ir pats tą finansuoti ir žiūrėsim, kaip mums seksis, aš jūs apdeitinsiu būtinai. Ir aš turiu pasakyti, kad jeigu Benkunskas laimės mero rinkimus, tai šitoj sferoj reikalai pajudės labai dramatiškai gerai prasme į priekį. Nes tai buvo vienintelis, ko gero, politikas, su kuriuo kalbantis, man jam aiškinant tai, ką aš jums dabar aiškinu, tai buvo vienintelis žmogus, kuris suprato absoliučiai viską. Ir jeigu turėjau klausimų, tai buvo tik patikslinantis klausimai, o ne klausimai, tipo, o tai kaip čia aš vis tiek nesuprantu. Tai taip, aš labai už Benkunską, jau vien dėl to. 11 metais tai buvo brangu ir netobulo. Šiais laikais tai yra labai lengva. Ir jeigu taip suvesti, kur link aš čia bandau išaiškinti, tai taip, miesto savivaldybė turi samdyti kompaniją, tokią kompaniją kaip Rapid Apprehension Systems, kaip
kurią, kiek aš supratau, įkūrė ir kurioje darbuojasi ponas David Black, kuris yra atsargos, vadinkim, policininkas. Tai yra jo verslas šiandien. Ir aš su juo turėjau ilgą korespondenciją, aš dedu screenshotus jums čia. Ir pabendravęs su juo, aš supratau, kad yra tikrai gana nesunkiai padaroma. Ir iš jo aš sužinojau šitos dalykus, kad Vilniaus dydžio mieste ofenderių yra aktyviai veikiančių 20-30. Ir jeigu tu pagavai 10, kiti tikėtina ilgesniam laikui nustoja ofendinti tavo miestą. Legalios sienos neveikia ir taip toliau. Tai čia buvo jo know-how. Taip, miestas turi sudaryti sutartį nebūtinai su šita mano minėta firma. Galbūt dabar kas nors iš jūsų žiūrinčių, tai pagalvosiu, kodėl nepabandžius šito kaip verslo man. O tai būtų verslas. Verslas, kuris būtų naudingas tiems, kas tu užsiimtų ir miestų ir visuomeniai. Ir būtų sutaupomi tūkstančiai, dešimtis tūkstančių mūsų pinigų. Ne ant kasmetinio uždažymo tau žinomos vandalizuojamos patilties ar sienos. O žymiai efektyviau naudojami mūsų pinigai. Bet aišku, tai kainuoja. Bet tai atsiperka vienareikšmiškai. Štai jums ir mano, kaip tai reikia daryti. Aišku, dabar pasiplėsim truputį šią kryptimį. Lietuvoje, Vilniui buvo pabandyta kažkas panašaus ir aš esu to taip pat dalis nedidelė apimtim, kažkokia apimtim. Aš jums tai papasakosiu savo istoriją, kaip mes tai bandam padaryti visą tai čia. Gerai, tai dabar kaip aš pats tapau dalimi kažko panašaus į Grip Systems arba šiandien Rapid Apprehension Systems veiklą Vilniuje. Vieną gražią dieną tai buvo kauzija. Aš sėdėjau su draugais prie arbatos ir taip toliau ir ten toks mano draugo draugas prisėdo prie mūsų, jis yra verslininkas, jo vardas Vytautas ir jis, žinodamas, kad aš esu nebeingas grafiti, jis prisėdo prie mūsų, mes pažinom ir jis sako, žiūrėk, aš turiu pinigų ir noriu juos išleisti, noriu juos investuoti ar prisidėti savo pinigais prie grafiti vandalizmo užkardimo Vilniuje. Sakau, ok, jis sako, tu maždaug žinai, kaip tai reiktų daryti, aš jam sakau, kažką žinau. Ir tas, manau, kažką, aišku, buvo tas Australijos law enforcement'o atsargoje veikimas. Ir mes, žodžiu, susiuostėm, ten išsiaiškinom, kaip mes tai galėtume padaryti, aš paaiškinau visą tą know-how ir mes pradėjom tai daryti. Vienas pirmų dalykų, ką mes padarėm, tai buvo kokie 16 metai. Mes pasiprašėm audiencijos pas Vilniaus merą Remigijų Šimašių. Prie mūsų prisijungė dar toks Saulius Umbrasas, aš jį miniu dėl to, kad jis leido man tai daryti, apie jį bus plačiau, jis iš esmės po to ėmėsi dirigavimo visam tam dalykui. Ir Šimašius mus priėmė, ir tai buvo, dievažiai, pirmas kartas, kai aš pagalvojau, kad Šimašius yra nelabai sveikas psichiškai. Mes sėdim, kalbamės, ten buvo pakviesti į tą susirinkimų kambarį ir savivaldybės žmonės, kurie atsakingi už kovą su grafiti. Faini žmonės, kurie yra teisingi, aš nebėjau, bet jie jų veiduose aš perskaičiau, pas jos ant kaktų buvo parašyta, kad mes nesusitvarkom, mes neturim lėšų, galų galia mes net nežinom, kaip daryti, kaip man pasirodė. Jie buvo irgi tam sutikime ir kai aš supratau, kad Šimašius yra nelabai psichiškai, bent jau šiuo požiūriu sveikas, tai buvo tada, kai tam pokalbių įkarštė, kai mes aiškinom, kad yra pinigai privataus verslo, kuriuos galima įlieti į Vilnių, kovai su grafiti vandalizmu ir tas pokalbis atrodė dalykiškas ir konstruktyvus ir vienoje vietoje Šimašius man sako, o tau tikrai viskas nepatinka, suprask, ten kartais būna gražiai nupiešta. Ir tu vietoje aš supratau, kad tas žmogus yra ne tas, kuris turėtų užsimti šitais dalykais. Tarsi, lygiai tas pas, jeigu jis manęs paklaustų, klausyk, o kai koks nors padegėjas padega svetimą automobilį, tau tikrai visais atvejais yra negražu, kai liepsina niokoja svetimą turtą. Tai liūdna tokia patirtis. Bet kaip jau būtų, jis davė žalią šviesą. Šimašius tada savivalda davė žalią šviesą ir tas dalykas pradėjo įgauti kažkokias apsukas. Ir Saulius Imbrasas tapo tos organizacijos galva. Ir tada aš jau įtraukiau į bendrą susirašinėjimą su pono
David Black visus suinteresuotas visas šalis ir mes ėjom tolyn ir David Black labai daug mums davė patarimų ir, ir know-how momentų, vienas iš tų know-how momentų yra auditas, taip skamba fiskališkai nemaloniai, bet be audito, sakė jis, jūs nieko nepadarysite, o auditas šiuo atveju reiškia ištirti kiekvieno vandalo braižą, o vandalų priminsiu jums nėra tiek jau ir daug, padaryti duomenų bazę. Jie patys, tie Grip Systems, turėjo tuo metu nemažą ir šiuo metu turbūt žiauriai didelę duomenų bazę visam pasaulyje, kur jų paslaugos yra pageidaujamos. Kiekvieno vandalo braižą, jo kiekvieno mažytė detalė apie jį. Ir ten buvo daugiau dalykų, kurie yra būtini norint sukovoti su vandalizmu. Ir kaip jau užsakiau, visą tai turi eiti griežtai koja kojant kartu su teisėsauga ir savivalda. Ir tas Saulius Imbrasas ėmėsi tai daryti. Aš atsimenu, mes kartu su juo nuvažiavom į ekskomisarų biurą, nes ekskomisarų biuras potencialiai galėjo būti tas privatus kūnas, kuris būtų prisidėjęs savo pultų, savo ekipažais. Tas tai ne tik policija turėtų daryti ir mes ten radom bendrą kalbą ir jie buvo suinteresuoti ir aš vėl pabrėžiu, kad tai neuždyka ir toj vietoj aš tiesiog paleidau tą, kaip aš supratau, jau palikęs geros rankose ir Saulius ten dievažiai gerai darbavosi ir per jo visą tą veiklą grafiti Vilniuje šiek tiek apmažėjo. Buvo įsigyta kamerų, tų tripwire kamerų analogų, jos buvo išdėliotos kai kuriuose vietose, Vilniaus slapta. Ir čia mes turim tokį žmogaus teisų momentą, kiek tai yra legalu slėpti kameras viešose vietose. Tai čia yra kita atskira kalba, visa tai, kaip ir sakiau, turi būti suderinta su teisėsauga. Ir aišku, šito vietoj gali atsirasti human writerių, jo, aš tą sakau su sarkazmu, grafiti advokatų, kurie apsimeta žmogaus teisų sergėtojas ir kurie sako, kad, kad slapta kamera yra nelegalu ir panašiai. Čia bullshitas visą tai ir sutvarkoma nesunkiai ir panašiai. Tai tas dalykas įgavo kažkokį judesį ir kažkiek grafiti vandalizmo Vilniuje tuo metu apmažėjo. Bet kaip reikėjo tikėtis, viskas buvo implementuota ne pilna apimtimi, rytų europietiškai, galų gale, ir čia jokių būdų nėra Sauliaus kaltė. Tas verslininkas, kuris ėmėsi savo pinigais prisidėti ten jo verslui, nelabai pavyko. Aš nesakysiu, kas tai per verslas, galų gale neturiu teisės. Kitaip sakant, pinigai baigėsi. Ir visą tai dabar, Saulius pats jau nelietuvoji, ir visą tai dabar ten pat, kur buvo kokiais 11 ar 13 metais, tai yra niekur. Toliau yra švaistumi mūsų su jumis pinigai, uždažant grafiti kas pusę metų ar kas metus, kai jų galima tokiu būdu visai ir neuždažyti, nes tas uždažymas yra absoliučiai beprasmis. Uždažymas, kaip mes išsiaiškinom, turi įvykti praėjus tik keliom valandom po vandalizmo akto, tik tada tai tampa efektyvu. Aš šito vietoj norėčiau paminėti keletą žmonių, tiksliau vieną žmogų, kuris prisidėjo, kuris, kitaip sakant, papičino policiją, tai buvo Tomas Baldžiakas. Aš šito momento nežinau, aš prieš tai kalbėjau su Sauliu Imbrasu, kad jis atgaivintų savo perspektyvą, retrospektyvą į tuos laikus ir jis paminėjo, kad Tomas prisidėjo prie to, tai ačiū Tomai tau, nepaisant to, kad tavo saitas 15 minčių yra apgailėtinas, bet respektas ten, kur jis yra dių ir jį reikia atiduoti. Taip, ir su policija mes buvom susitikę taip pat. Ir tas buvo įdomus momentas, aš labai gerai atsimenu tą susitikimą, mes ateinam su Saulium į VPK Vilniaus apskaities, tą pagrindinį pastatą, tą modernų pastatą prie